Esu menininkė Agnė Andruška. Savo kūrybą nešu spalvą, švelnumą ir estetinę ramybę į tas erdves, kur jų labiausiai stinga. Įkvėpimas man ateina tyliai, dažniausiai tada, kai esu viena gamtoje. Gėlės, jos man ne tik gamtos kūriniai, jose telpa kažkas šventa, šviesaus ir gydančio. Net paprasčiausia gėlė gali sušildyti širdį, praskaidrinti dieną, sujungti dvi skirtingas sielas. Kiekvienas žmogus savyje nešiojasi istoriją, o gėlė tarsi tiltas, leidžiantis toms istorijoms susitikti. Mano studija tai mano šventovė. Čia tarp dažų kvapo, eskizų, tylos ir formų įgimsta ne tik paveikslai, bet ir vidinė ramybė. Kiekvienas potėpis yra šnabždesys, kalbantis apie mano ryšį su žeme, su žiedais, spalvomis, kurios gyvena manyje. Tapyba man meditacija. Tai buvimas čia ir dabar. Tai susiliejimas su pasauliu. Paveikslai tai mano širdies atspindžiai. Jie gyvi ir amžini. Tapyba tai malda. Tai susijungimas su aukštesne energija. Tai ne rezultatas, o kelias. Kelias į gylį, į tiesą, į švelnumą. Tai būdas mylėti pasaulį ir dalintis tą meilę su kitais. Menas gimsta tada, kai sustoju, kai įsiklausau. Tai nėra tik kūryba, tai būdas būti, kvėpuoti ir jausti. Būti pasaulio dalimi, sąmoningai ir jautriai.